aš visada už išbandyti kažką naujo. Mano tėvai visai nesenai atrado dailę ir jų namus jau puošia asmeniniai darbai. Įkvėptas jų, pagalvojau, kodėl to neišbandžius ir man. $50 dažų ir 10% vandens, pažiūrėjau. Tai visi per tirštas. Tai dar vandens skirsi, nu? Jo, taip, išėkiai. Nu, tai tie burbuliukai, jie dar bus kažkiek, tai guziukų, kad... Fainai šiek tu toks maišai, čia galvoji, tas galvoti, kokią tiksliau nori išgauti. Parfumos, kaip jūs arčiau parodėt, kaip vyksta. Pasidarėm visas spalvas, susimaišėm ir dabar prasidės pagrindinis darbas. Visokių technikų yra visaip galima daryti. Aš bandysiu putimą, bet gal daugiau papasakos tavai. Bent jau kiek žino, kiek patys darė, kiek moka, tai vat pasižiūrėsim, kas čia gausis. Yra putimas, yra tas kaip liejimas, tapimas ir nu, sukti, tai aš nežinau, kaip jisai ten vadinsi. Lėjimas gal mišriai daro visai. Visokių, žinai, pagaliukus. Ir pataškimai ten gali būti, nu, visokie. Visai jūsų prasiausia nefokusinas nori pats. Pirmas bandymas pavyko visai neblogai, sakyčiau. Paliksim dabar pas tavus džiūti ir pamatysim po kelių dienų, kaip atrodo finalinis variantas. 4 to 6 days later. Šiaip labai smagu, kad dirbant su akrilu, net pirmą kartą jau gali gauti kažką vertą dėmesio. Nu, jeigu pabandžius nepavyko, gali nutrinti drobę ir vėl bandyti iš naujo. Taip darė ir mano mama. Bet nepavykus ir antrą kartą, jį tiesiog dėjo naujų dažų ant viršaus ir galiausiai išpešė trečią variantą. Labai smagu nebijoti klysti ir smagu tas, kad net iki galo darant nežinai, kaip gausis. O kas gavosi man? Šiaip darant šitą darbą įsivaizdavau jį kiek kitaip. Tas turbūt pats smagiausias dalykas, kad iki galo net nežinai, kas gausis, kol nepamatysi galutinio varianto. Kažkada esu matęs video, kaip vaikinukas neturintis jokių dailės įgūdžių aukcione pardavė savo pirmą darbą už nemažą šiaip sumą pinigų. Nežinau, ar vėliau nesigailėsiu, bet pabandysiu tai padaryti ir aš. One eternity later. Kaip supratot, parduoti paveikslą nepavyko ir ilgai abejojau, ar iš viso užbaiginėti šitą video. Bet 300 prenumeratorių progą sugalvojau pasidalinti ir ne visai iki galo įgyvendintą idėją. Tai ačiū, kad žiūrite, labai malonu, kad sekate ir šiam kartu tiek. Iki kito. Turim tai, man 2 sakinius užfilmuoti reikia. Nu duok 2 sakinius. 2 sakinius pasakau ir galėsi kalt, gręžt, ką tu nori, tą daryk. Gerai? Sutariam? Ok. Tai kaip supratot, parduoti paveikslą nepavyko. Taigi susitariam.